Sveiki, sudėmesio aktualių laida Alfa Taškas. Ką tik šiandien Seimas patvirtino 100 eurų išmoką pensininkams tiem, kurie pasiskiepys, tačiau yra tam tikrų niuansų, tam tikrų papildymų, juos patikslins socialinės apsaugos ir darbo ministrė Monika Navickienė. Sveika, ministrė. Labą dieną. Taip pat kalbėsime ir apie situaciją darbo rinkoje, apie tai, kad tarkim Lrytas LT vakar pranešė, kad vežėjai informuoja, kad gali prieš kalėdas Lietuvoje pritrūkti maisto produktų, nes tiesiog pritrūks darbininkų, darbuotojų, kurie tos maisto produktus pristatytų į prekybos vietas. Ar tikrai taip, ar tai reali situacija, taip pat kalbėsime su Monika Navickienė, bet pirmiausia, ministrė, kaip ir pristačiau, 100 eurų Seime patvirtinta, jūs ką tik po balsavimo, yra niuansų, ar ne? Ta prasme, kas dar gaus, nes buvo ginčių, kad kažkas liks nuskriausti, kurie jau pasiskiepijo, dabar jau yra priimtas sprendimas, trumpai apie jį esmę pačią. Taip, tai gal ir šiek tiek apie motyvus, kodėl vyriausybė pasiūlė būtent 75 plus seniorų papildomą skatinimą, todėl kad ir jų imunizavimo lygis yra žemiausias ir mirtingumas yra toks lūžis, šuolis dvigubai didesnis negu visų kitų jaunesnių amžiaus kategorijų. Tai pasirinktas modelis yra skatinantis asmenis 75 plus. Jeigu mes pažiūrėtumėm, pavyzdžiui, į 80-mečių ir vyresnių amžiaus kategoriją, tai ten yra dar per 30% žmonių, kurių imunizavimo lygmuo mums nėra žinomas. Vadinasi, tikrai yra daug žmonių, kurie vis dar yra nepasiskiepiję. Tai sprendimas yra toks, kad mes žmonėms šitą motyvavimą priemonė siūlome už priimtą sprendimą vakcinuotis tiem, kurie yra nesivakcinavę dviem skiepo dozėmis, o tiem žmonėm, kurie buvo atsakingi, sąmoningi ir saugojo save ir kitus, nepaisant to, ar materialinė paskata būtų ar ne, taip pat paskatinsime, nes yra ekspertų rekomendacija, kad yra reikalinga trečioji, sustiprinanti imunitetą dozė, tai tie žmonės, kurie jau yra pasiskiepiję ir priims sprendimą vakcinuotis trečiąją papildomą dozę, taip pat gaus šią išmoką, ją administruos ir išmokės sodra. Aha, supratau, reiškia, tik tie, kurie trečiąją dozę, reiškia, tie, kurie 75 plus vakcinavosi iki šiol, jie negaus 100 eurų išmokų. Visi žmonės, kurie yra 75 plus, turi galimybę gauti 100 eurų papildomą paskatą. Arba už sprendimo priėmimą pirmą kartą vakcinuotis dviem dozėmis, arba už sprendimą sustiprinti savo imunitetą pagal ekspertų rekomendacijas trečiąją vakcinos dozę. Tai teoriškai gali gauti visi, jeigu mes turime apie 270 tūkstančių tos kategorijos žmonių, tai mes ir finansinį poreikį skaičiuojam, kad visi turėtų galimybę tą išmoką gauti. Dar visai tiksliai, kad būtume atgal šitas sprendimas, kitaip tariant, negalioja, kad būtų aiškiau, ar ne? Ne, kaip tik noriu tikrai pasakyti ir informuoti žmonės, kad nereikia atidėlioti sprendimo skiepytis. Nes nepaisant to, kada šis įstatymas įsigalios, mes šiandien tikiu jį ir priimsime, tačiau visi žmonės, kurie pirmą vakcinos dozę, ta prasme, vakcinavosi jau nuo rugsėjo pirmosios dienos, jie gaus šią išmoką. Todėl atidėlioti sprendimo tikrai nereikia. Reikia, labai kviečiu tuos žmonės, kurie, na, bent jau materialinės paskatos paraginti vakcinuosis, tą daryti jau dabar ir sprendimo netidėlioti. Kitaip tariant, nuo rugsėjo pirmos, kas vakcinavosi ir kas buvo daugiau 75 plus, jie irgi gaus šitas išmokas. Taip, visi ir, tie, kurie nuo rugsėjo pirmosios. Ir kada jie gaus tas išmokas, kokia forma, ar ten prieš kalėdas, ar po kalėdų, čia irgi svarbu sutikit, ar ne? Tai visi žmonės, kurie gaudavo kažkokias išmokas iš sodros į savo sąskaitą, na, pensiją, pavyzdžiui, į savo sąskaitą, kurie gaudavo, tai gaus tokiu būdu. Jie gaus sekantį kalendorinį mėnesį po to mėnesio, per kurį bus vakcinuoti. Arba dviem dozėmis, jeigu vakcinuojasi pirmą kartą, arba trečiąją dozę vieną kartą. Tai bus sekanti kalendorinį mėnesį. Visi kiti žmonės, kurie negauna išmokų iš sodros į savo sąskaitas, tai vėliausiai išmoka gaus iki balandžio 30 dienos. Bet sodra dės pastangas, žinoma, kad tos išmokos pasiektų ir anksčiau. Bet į įstatymą mes įkėlėme tokį jau maksimalų terminą balandžio 30 dienos.
Bet tie, kurie 75 plus, turbūt visi gauna kažkokias išmokas iš sodros. Turbūt nėra dauguma tokių, jų kuriems tikrai, 75 plus ir negautų išmokų, ar ne? dauguma jų tikrai taip, bet yra nedidelė dalis, kurie gauna grinaisiais, per kurjerius išnešiojamos yra pensijos ir panašiai. Tai su tais žmonėmis šiek tiek rankiniu būdu reikės ir priskirti, ir pristatyti. Tai būtent dėl to tas terminas įstatyme yra numatytas ilgesnis. Bet tie, kurie gauna į sąskaitą, tai gaus sekantį kalendorinį mėnesį. Ir ta trečia vakcinos dozė jau yra prieinama tiem, kurie 75 plus ir vakcinavęsi du kartus. Jau dabar jie gali registruotis ir ją gauti, ar čia dar laike kažkaip atrodys viskas? Ekspertų rekomendacijos jau yra, dalis žmonių jau tas trečiasias dozes irgi gauna. Tai ir jie galės tą daryti iki pat irgi balandžio, kovo mėnesio pabaigos kitų metų, tam, kad gautų 100 eurų išmoką, tai tikrai visi, kuriem yra rekomenduotina, galės šią trečiąją vakciną gauti numatytais terminais. Buvo ginčiai ministrės Seime kaip tik šiandien dėl 65 plus, ar ne? Opozicija siūlė, ministras buvęs Veryga siūlė 65 plus. Esminis motyvas, gal nesiplečiant, kodėl nuspręsta pasirinkti 75 plus? Na, aš kaip ir minėjau, kad tas projektas yra tikrai netikiamas iš kažkokio didelio džiaugsmo, bet labiau iš realybės pojūčio. Kokia amžiaus grupė yra pačioj didžiausioj rizikoj, mažiausiame imunizavimo lygmenyje ir didžiausias mirštamumas. Tai jeigu lyginti su 65 plus, tai tame tarpe mes turime tik tai apie 15% mums nežinomo imunizavimo lygmens žmonių, o 80 plus turim virš 30, tai dvigubai daugiau. Tai būtent tai ir paskatino tiksliškai ir koncentruotai šią priemonę nutaikyti į tuos žmonės, kurie patiria didžiausią riziką. Dar labai svarbi tema, kurią aš irgi anonsavau, tai darbuotojų trūkumas rinkoje, ar ne? Ir šiuo atveju, kaip minėjau, jau yra antraštės, kad iki kalėdų, iki naujų metų galim pritrūkti maisto produktų, nes jų tiesiog nebus kam atgabenti, kad būtų aiškiau Didžiosios Britanijos situacija, kur yra pritrūkta benzino degalų, ar ne, nes nėra tiesiog fūrų vairuotojų, kurie galėtų atgabenti. Kiek jūs galėtumėt apie tai pasakyti, kiek reali tokia prognozė, apie tai kalba vežėjai, jūs be abejo disponuojate platesnę informaciją, iš principo atmestumėt tokią galimybę, ar neatmestumėt, kad iki naujų metų gali dalies maisto produktų Lietuvoje pritrūkti? Na, aš manau, kad reikia visada labai tiksliai žinoti priežastis, kodėl vieni ar kiti dalykai gali įvykti. Aš tikrai suprantu, kad kvotų noras turėti didesnės kvotas iš trečiųjų šalių vežėjų tarpe yra. Tačiau tikrai kvotos nėra vienintelė priežastis ar vienintelis argumentas, kodėl vežėjai teigia, kad na, čia bus ir įsikėlimų į Lenkiją ir kitų dalykų. Daugelis faktorių yra sąlygotų dėl mobilumo paketo. Dabar kalbant apie kvotas, jeigu na, mes palygintumėm, pavyzdžiui, Estijoje kvotas, tai 2021 metams jie turi apie 1,5 tūkstančio, pas mus virš 32 tūkstančių. Tai ir na, mes tikrai esame ta valstybė, kuri labiausiai ir daugiausiai turi didžiausias galimybės kvotuoti. Ne visa ta kvota, aišku, išnaudojama yra vežėjų, bet didelė dalis. Ir na, reikia dar ką akcentuoti, kad kvotos nėra vienintelė galimybė įsivežti darbuotojus. Juos galima įsivežti ir bendra tvarka, registruojant užimtumo tarnyboje. Prieš tai žmonės yra pasiūloma darbo vieta Lietuvos piliečiai užsiregistravusiam užimtumo tarnyboje. Tai užtrunka gal 3 savaitėm ilgiau ir kainuoja 100 eurų brangiau. Bet atsivežti vis tiek galima ir tą sektorius ir dabar sėkmingai daro. Man atrodo, mes turime labai kelt klausimą apskritai, kokios darbo jėgos valstybė mes norim būti. Nes visada galėsim priimti sprendimą, kad atsivešim pigios darbo jėgos, bet man atrodo, mes turime eiti tuo keliu, kad mes keliam atlyginimus, užtikrinam kokybiškesnės darbo vietas, be abejo, kalbėdami apie tai ir su pačiais darbdaviais, dalis jų tikrai su tuo sutinka ir mes ieškom tų bendrų sprendimų. Tai kvalifikuotų žmonių atsivežimas į Lietuvą pas mus yra na, tikrai nedidelis, daug žemesnis, pavyzdžiui, negu toj pačioj Estijoje. Mes daugiausia įsivežam pigios darbo jėgos. Tai tikrai turim atsakyti savo klausimus. Manau, kad ateinančių metų
kvotų sistemos nustatymas turėtų būti peržiūrėtas, tą darysim draugė su užimtumo tarnyba, Eiminu, taip pat susisiekimo ministerija, darbdaviais. Reikia tiesiog ieškoti sprendimo, kokia yra valstybės kryptis tuo požiūriu. Ministrė, dabar darysim trumpą pertraukėlę, bet prieš tai aš dar noriu vis dėlto jūsų vienu sakiniu. Ar pritruksim maisto produktų prieš kalėdas ar ne? Taip ar ne? Labai tikiuosi, kad nepritruksime. Grįšime netrukus į pokalbį, likite su Lietuvos ryto televizija. Tęsiam aktualių laidą, kalbame su socialinės apsaugos ir darbo ministre Monika Navickienė. Grįžtant prie kitų metų, ar ne, buvo pristatytas biudžetas ir ten yra kalbama daug apie išmokas, kad didės algos, didės pensijos, didės kitos išmokos ir jokių naujų mokesčių, ministre. Tai mes jau pasiskolinę 1,5 milijardo COVID-19 valdyti, ar ne? Ta prasme, kaip jūs įsivaizduojate subalansuoti visą tai? Ar vėl bus skolinamasi ir kažkada tos skolos bus atiduodamas ateities kartų sąskaita? Kaip jūs įsivaizduojate, iš kur pinigai visiems tiem pakelimam, apie kuriuos vakar kalbėta vyriausybėje? Na, deficitas, kaip žinote, jisai mažėja šiemet, tai turime tą akcentuoti, bet lygiai taip pat ekonomikos augimas, darbo užmokesčio fondo augimas, jisai turi suteikti galimybės žmonėm, ypatingai tiem, kurie uždirba mažiausias pajamas, bet ne tik tai jiem turėti daugiau galimybių. Ir šitas biudžetas ir yra, jis yra subalansuotas ir yra nukreiptas į mažesnės pajamas gaunančius asmenis, bet ne tik tai seniorus ar vienišus žmonės, kurie gaus papildomą vienišo asmens išmoką jau nuo sausio pirmosios, visi be jokių prašymų, tik tai pagal savybę, kad yra vieniši, ar pensijų kilimas, kuris indeksuosis sparčiau negu numatyta įstatymuose ir vidutiniškai apie 50 eurų turėtų kilti pensijos, bet lygiai taip pat ir dirbantys žmonės, kurie uždirba minimalią mėnesio algą arba tie žmonės, kurių atlyginimas priklauso nuo bazinio dydžio įtakos, taip pat finansų ministerijos pasiūlytas neapmokestinamo pajamų dydžio įtaka, tikrai šeimos pajaus, kad joms lieka daugiau pajamų. Tai tos pajamos irgi puikiai žinote, kad skatina ekonomiką, tos pinigus žmonės išleidžia ir man atrodo yra tikslinga tą daryti ir kalbėti būtent apie darbo užmokesčio augimą tiem žmonėm, kurie dirba, užsidirba, nėra šešėlyje ir rūpinasi savimi ir savo šeima. Tai man atrodo, biudžetas yra subalansuotas tuo požiūriu, kad yra pasirūpinama tais, kurie patiria didžiausią atskirtį ir jais reikia pasirūpinti, ypatingai aš čia kalbu apie vienišus pagyvenusius žmonės, jų skurdo rizika vis dar viršyje apie 40%, tai negalime tokių problemų turbūt nespręsti, bet lygiai taip pat turime koncentruotis į dirbančius, užsidirbančius žmonės ir jų pajamų augimą, kas ir yra daroma tiek su minimalia mėnesio alga, kuri kils iki 730 eurų, tiek su bazinių dydžių augimų, ką jau paminėjau, ir mažiausiais koeficientais, kurie pasieks mažiausiai uždirbančius valstybės tarnautojus. Bet ministrė, kils ir kainos, ar ne? Jau dabar jos kyla, nežinau, kiek kainos, kas kavėjasi, ar išmokos ir algos, ar kainos, čia galbūt jūs geriau žinote, bet ar tų padidėjimų, kuriuos jūs kalbate, nesuvalgys kylančios kainos, kitaip tariant, žmonės gaus daugiau, bet vis tiek galės nusipirkti mažiau, nes per visą tą laiką viskas pabrangs. Kainų kilimas, jisai yra fiksuojamas, bet pavyzdžiui, jeigu mes kalbame apie šildymo kainas, tai jos realiai grįžta į 18-19 metų lygį. O pajamos augo nuosekliai kasmet ir nuolat. Tai dabar fiksuodami va šitą prognozę, kad kainos nuo sausio pirmosios šildymų jos tikrai bus didesnės, ypatingai kai kuriuose savivaldybėse, ne visose, bet kai kuriuose bus didesnės, tai mes pasiūlėme dar vieną amortizavimo mechanizmą, kad kuo didesniam ratui gavėjų būtų prieinamos šildymo kompensacijos. Nes šildymo kompensacijų tvarka yra sudėtinga, bet pabandysiu paaiškinti, kad negali viršyti 10% liekamų žmogui grynųjų pajamų, atskaičius valstybės remiamą pajamų dydį.
kiekvienam žmogui. Tai mes vyriausybė siūlo, kad šis valstybės remiamų pajamų dydis būtų padvigubintas asmenims, kurie gyvena namų ūkiuose ne vieni, ir patrigubintas tiems asmenims, kurie gyvena vieni. Vadinasi, iš visų pajamų bus išminusuota ta valstybės remiamų pajamų dalis ir išlikusios pajamų dalies sąskaita už šildymą negalės viršyti 10%. Tai tikrai skatinu ir raginu žmonės nebijoti kreiptis savivaldybėse į seniūnijas, nes kartais žmonės nesikreipia, galvoja, kad jiem ta kompensacija nepriklauso. Dar vienas labai svarbus aspektas yra tas, kad šiuo metu per karantiną ir ekstremalią situaciją nėra vertinamas žmonių turtas. Vadinasi, jeigu anksčiau kada nors kompensacija nebuvo gauta, nes socialiniai darbuotojai įvertino ir turimą nekilnojamąjį turtą, tai dabar šita aplinkybė negalioja. Todėl tikrai kviečiu kreiptis ir mūsų skaičiavimais kompensaciją už šildymą galėtų gauti ir dviejų asmenų šeima, uždirbanti minimalius atlyginimus, auginanti vaikus į būsto šildymo kompensaciją. Tai tikrai kviečiu kreiptis į savivaldybės dėl šios paramos formos. Taip, kiekvienas atvejis, aišku, individualus, jūs gerai pasakėte, kur kreiptis ir kur aiškintis. Dar labai svarbus dalykas, kelios minutės lieka, ponia Navickienė, dėl meškerės ir žuvies, ar ne? Mes turime 200 tūkstančių registruotų darbo užimtumo tarnyboje bedarbių, 64 tūkstančiai yra laisvų darbo vietų, vien rugpjūčio mėnesį buvo registruota. Verslas sako, kad na, jiem trūksta žmonių, tuo tarpu užimtumo tarnyba nežino, reiškia, kaip elgtis su tais tūkstančiais registravusių apie meškerę, nes žuvį labai lengva duoti, ar ne, išmoka lengva duoti, bet kokią meškerę jūs konstruojate, jeigu taip galima pasakyti, o galbūt jinai jau sukonstruota ir galbūt apie tai trumpai, kad būtų aiškiau, kaip spręsite būtent šitą situaciją. Tai tik tai trumpai norėčiau šiek tiek iliustruoti, kaip atrodo tas bedarbių portretas, kurie yra registravęsi užimtumo tarnyboje. Virš 200 tūkstančių žmonių, kurie yra registruoti, vos pusė gauna kokią nors išmoką. 10% gauna socialinę paramą, visi kiti 40% su trupučiu gauna nedarbo draudimo išmoką. Vadinasi, tie žmonės nesenai praradę darbą ir turi geriausias galimybes greitai grįžti į darbo rinką, galimai yra motivuoti, tai juos reikia greitai perkvalifikuoti, adaptuoti trūkstamom darbo vietom ir pasiūlyti antrą šansą. Visi kiti žmonės, kurie yra registruoti užimtumo tarnyboje, jie negauna nieko. Jie gauna tik tai nemokamą sveikatos draudimą, bet labai dažnai atsisako darbo pasiūlymų, kurie jiems yra siūlomi, arba dėl to, kad dirba šešėlyje, arba dėl to, kad na, tiesiog jų nėra, galbūt jie kažkur išvykę ir kiti dalykai. Tai mano įsitikinimu, užimtumo tarnyba labiausiai turi dirbti su tais žmonėmis, kurie gali būti motivuoti. Mes labai daug dabar keliaujam po savivaldybės, bandydami susiderinti, nes labai skirtingos yra darbo vietos, kurios yra laisvos, labai skirtingų profesijų žmonių reikia ir mes norim perkvalifikavimą daryti būtent tokį, koks yra tų rajonų darbdavių poreikis, o ne tokį, kokį čia bendrai visiems pagal vieną kurpalių mokai visus būti tos pačios profesijos atstovus. Tai perkvalifikavimas yra svarbu, bet lygiai taip pat koncentracija į tuos žmonės labiausiai, kurie dabar turi didžiausias paskatas dirbti. Yra ir kita medalio pusė, kad mes ir toliau norim dirbti su žmonėmis, kurie yra ilgalaikiai bedarbiai, kurie dažnai turi problemų ar dėl priklausomybių, ar dėl kitų dalykų, dėl ko jiems sunkiai sekasi adaptuotis. Tai su tais žmonėmis mes gana sėkmingai dirbame su savivaldybėmis per pilotinius ilgalaikių bedarbių integravimo projektus. Jie atskirai yra finansuojami. Tame aš irgi matau didelę prasmę, bet reikia suprasti, kad ne visi žmonės, kurie yra registruoti užimtumo tarnyboje, šiai dienai turi realias paskatas dirbti. O iš tų, kurie turi, reikia koncentruotis į geresnių įgūdžių ir kvalifikacijos kėlimo problemos atliepimą. Ačiū ministrai Monikai Navickienei, nebejoju, dar ne kartą grįšime prie šių temų. Likite su Lietuvos ryto televizija, o laidą bet kada galite matyti Alfa LT portale. Iki kitų susitikimų.